kelias, nei kur kamuolys, nei ką daryti. Jankūnas tiesiog provokuoja Čepukaičio klaidą. Jokubaitis į baudos aikštelę, ten laukia jo Čepukaitis, tačiau Krofordas. Du prieš du su Čepukaičiu, meta pats, netaiklus Krofordo flauteris. Rokas Jokubaitis. Ir nepabūgo Žygimanto Skučo užtikrinti. Pabaigos. Ir tas ketvirtis jau yra kitoks nei prieš porą dienų. Vokapas nepataiko, niekas nekovoja dėl kamulio. Dėl tokių kamuolių irgi buvo labai piktas Urbonas po rungtynių Kaune, sakydamas, na, stojam į zoną, spaudžiamės baudos aikštelėje. Varžovas nepataiko tritaškių, tai gal bent kamuolius pasiimkime. O abu prametė. Į vakarą jau taip pat vieną tolimą nutimą prametęs Marius Dunkauskas. Jeffrey Lovernas žaidė prieš Vaidą Čepukaitį, atmeta kamuolį Rokui Jokubaičiui, šis turi daug laisvės ir šis metimas. Tarp kitko prieš seriją spėjau, jog būtent Nigelas Heisas tapkės MVP, koks buvo tavo spėjimas, Karolė? O, prognozavau Tomo Vokapo MVP, o Rokas Jokubaitis užsivedinė. Perčiasi čia į kitą, į Žalgirio svarstyklių pusę antrojo kėlinio pabaigoje. Griebė jauti už ragų, nežinau, ar galima čia tai pasakyti. Kodėl ne? Juventus simbolis yra toks raguotas. 10 sekundžių Žalgirio atakai. Lekavičius 3 tritaškius prametęs, pataiko iš toli pirmą. Šiasis pusfinalio mačas Žalgiris Juventus 17 valandą, bet dar iki šeštadienio be abejo visų mūsų dėmesys rytoj, Lietkabelis rytas. Atsakomasis mačas Panevėžyje. Martinas Gevinas baudos aikštelėje, Vaidas Čepukaitis liko. Jis nieko nesitikėtų iš uteniškių. Perima kamuolį Rokas Jokubaitis ir deda jį iš viršaus. Bet Žalgiris problemų dėl to neturi. Šitame pusfinalyje Vytautas Šulskis svaidęs taiklius metimus pirmoje mačo dalyje ir per ją surinkęs 12 taškų. Trečiajame kelinyje jau buvo nepastebimas puolime. Netaiklių metimo atsidaro ir ketvirtajame kelinyje. Linkęs sužaisti ir šiose rungtynėse, artėja prie užtikrintos pergalės. Juves komandos jėgos senka jau plika akimi matyti. Rokas Jokubaitis dar du taškai. Ne vieną čia ketvirto kelinio pabaigoje ir tų atsidusimų ir tų greitų žalgiriečių atakų. Va, apie ką aš kalbu. Va štai tas metimas buvo pavyzdys to, ką reiškia tas Aurimo Urbono atsidusimas. Su Rokas Jokubaitis. Atsidusimus perdimai, du atkovoti kamuoliai, 22 naudingų pobalai. Jūsų kamuoliu paliko už nugaros Runkauskas. Rokas Jokubaitis, Gebenas. Ir čia gali būti ataka. Jokubaitis Gebenui yra. Ir čia yra Betsafe LHL šiose.